Labas vakaras, gerbėmieji žiūrovai. Netrukus ekrane matysite Lietuvos Respublikos prezidento Gitano Nausėdos šventinės kalbos LRT transliaciją nuo Mindaugo tilto. Brangieji, nebaisus mums tas lietus, kai širdy geras jausmas, kai visą dieną matai žmonių šypsenas, matai žmonių pasididžiavimą savo šalimi. Šiandien daug gerų žodžių išgirdau iš užsienio valstybių atstovo apie tai, kaip Lietuva puikiai susitvarkė su pandemija, kokia ji yra geras pavyzdys kitoms šalims. Taip kad didžiuokime tą, ką sukūrėme. Mindaugas neveltui vargo, neveltui sujungė mūsų žemės į vieną visumą. Mūsų atsakomybė išsaugoti tą darbą, kurį atliko mūsų protėviai, daugybę kartų. Ir padaryti dar geriau, padaryti taip, kad Lietuva būtų nuostabus žemės lopinėlis pasaulyje, kuriame žmonėms yra gera gyventi. Ir visą tai galime padaryti mes, visi, ne vieno neišskiriant. Nes istorijos kūrėjai yra ne viena ar dvi ar penkios asmenybės. Istorijos kūrėjai esame mes visi. Su nuostabia švente ir aš nekantriai laukiu, kada iš viso širdies galėsiu užtraukti, sugėdoti tautišką giesmę. Jungiamės tiesioginiai transliacijai nuo Gedimino pilies bokšto. Kartu su visa Lietuva, su lietuviais visame pasaulyje giedoti Lietuvos himną. Toną Lietuvos himno giedojimui duos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas maestro Petras Vyšniauskas.
Labas vakaras, mėlyjeji, džiaugiuosi, kad nepabūgote šios stipraus lietaus. Užimkite vietas, nekantriai laukiame pradėti mūsų koncertą. O prieš pradedant, labiausiai noriu jūs su džiaugsmu pasveikinti šį Liepos 6-osios vakarą su mūsų valstybės Lietuvos švente. Simboliška ir svarbu, kad šį Liepos 6-osios vakarą valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną esame čia, viename svarbiausių karaliaus Mindaugo ir Gediminaičių dinastijos Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmų didžiajame kieme, senosios Lietuvos valstybės ištakas menančioje vietoje su seniausia ir tuo metu vienintelė mūrinė pilimi Lietuvoje. Simboliška ir tai, kad opera Lietuviai šį vakarą skamba istorinėje senosios Lietuvos valstybės vietoje menančioje 14 amžiaus kryžiuočių kovas, kurios tapo pagrindu operos Lietuviai siužetui. Simboliška ir tai, kad opera, garsinanti Lietuvą ir lietuvius pasaulyje, skamba čia, šiuose rūmuose, kuriuose prieš 400 metų, 1636-aisiais, pirmą kartą Lietuvoje buvo atlikta opera. O dabar jūsų dėmesio prašyčiau ir į sceną kviesiu Lietuvos Respublikos kultūros ministrą Mindaugą Kvietkauską. Gerbiamieji, džiugu visiems kartu minėti pirmojo Lietuvos karaliaus Mindaugo ir pirmosios karalienės Mortos karūnavimo dieną, kurią vadiname valstybės dieną. Pagal vieną iš versijų dviejomis karūnomis Mindaugo ir Mortos kaktos galėjo būti vainikuotos ir čia Vilniaus širdyje, tuo tikslu pastatytoje pirmojoje Vilniaus katedroje. Tai ne tik karaliai, tai tie pirmieji lietuviai, kurių vardai ir likimai sutapo su valstybės istorija. Istorikai kartais abejoja, ar mus kas nors šiandien iš tiesų tebejungia su to meto senaisiais lietuviais, juk lietuviškosios tapatybės suvokimas labai pasikeitęs. Ir vis dėlto, nepaisant visų istorijos lūžių, yra nepaneigiama jungtis. Atkakli Mindaugo kova dėl valstybės neliko tik tai viduramžių istorinis siužetas, žinomas iš kronikų pasakojimų. Pirmąją karalystę ir šiuolaikinę Lietuvos Respubliką jungia idėja. Tai savos valstybės idėja, tai valia ją kurti bei ginti. Ši idėja visokeriopa išbandyta įveikė šimtmečių distanciją tarp senųjų lietuvių ir mūsų šiuolaikinės visuomenės. Būtent su šia idėja, su asmens įsipareigojimu savo valstybei, iškelto Adomo Mickevičiaus poemoje Konradas Valenrodas, siejamas lietuvių vardas ir pasaulio operos istorijoje, į kurią jis buvo įrašytas italų kompozitoriaus Amilkare Ponchielli. Nuo viduramžių iki dabarties, nepaisant įvairiausių išbandymų, kuriuos ir šiandieną, štai ir čia ir dabar patiriame, išlieka lietuviškosios tapatybės konstantos. Tarp jų įsitikinimas, kad geriausiai savo gyvenimą kurti ir tvarkyti savo žemėje gebame patys. Žinoma, kai tą atsakomybę prisimame, kai jos nevengiame, kai asmeniškai siekiame kurti gyvenimą Lietuvoje kuo geriau ir sažiningiau. Mūsų istorija ir dabartis patvirtina tokios atsakomybės už savo valstybę prasme. Tad sveikinu visus su Liepos 6-ąją, kaip tikėjimo savo valstybę ir pasitikėjimo savo jėgomis diena. Dėkoju šio ypatingo operos pastatymo kūrėjams ir linkiu visiems
giedro dangaus ir gerų šio vakaro įspūdžių. Opera lietuviai, kaip minėjo ministras, sukurta Italijoje. Kaip čia atsitiko, kad italų kompozitorius ėmė ir parašė operą apie lietuvius? Matyt, kaltas čia bus Adomas Mickevičius ir jo poema Konradas Valenrodas. Sužavėjusi garsiosios Rikordi leidyklos novelistą ir libretų autorių poną Salvatore Farina, jam pavyko įtikinti leidėjus, kad ši poema idealiai tinka operos siužetui. Juk joje romantikų taip pamėgti tolimi kraštai Lietuva, ypatingai egzotiškas kraštas, kova už laisvę, viduramžiai, puikiausias siužetas libretui. Vienintelė problema, kad ponas Salvatore Farina rašyti libreto nesirengė, nes buvo nepaprastai užimtas. Tačiau buvo kreiptasi į libretų autorių Antonio Gislansonį, kuris prieš keletą metų buvo parašęs libretą Verdi Aidai ir sulaukęs milžiniškos sėkmės. Kadangi Mickevičiaus poemoje pasakojama lyg ir netikra istorija tikros istorijos fone, Antonio Gislansonį leido savo perkurti įvykius, išgalvoti naujus, keisti jų seką. Akivaizdu, norėta sukurti efektingą libretą stiliumi panašų į parašytą Aidai. Tačiau siužetas tapo painus, o libretas sudėtingas. Tačiau, kai jis buvo parašytas, imta ieškoti kompozitoriaus. Visai nedaug trūko, kad opera apie Lietuvą būtų sukūręs Giuseppe Verdi. Tačiau tuo metu jis nenorėjo imtis naujos operos ir ji buvo pasiūlyta parašyti tuo metu populiariam kitam italų kompozitoriui Amilcarei Ponchielli. Šiam sekėsi geriau nei libretistui. Ponchielli partitūra iš tiesų puiki, spalvingas, sodrus orkestras, melodingos solistų arijos, puikūs chorai, ypatingai gražus chorų a cappella epizodai. Žodžiu, lietuviai tapo puikiu Ponchielli kūrybos pavyzdžiu. Lietuvių premjera įvyko 1874 metais Milano La Scala teatre ir sulaukė didžiulės sėkmės. Italai ją itin palankiai priėmė ir dėl aktualaus jiems turinio. Tuo metu jie taip pat kovojo už savo laisvę prieš Austrijos imperijos priespaudą, panašiai kaip operoje lietuviai prieš kryžiuočius. Tad italams lietuvių kovos šūkiai priminė jų pačių kovas. Per kelerius metus lietuviai buvo pastatyti daugelyje Italijos teatrų, Kremonoje, Brešoje, Romoje, Turine, taip pat Buenos Airese, Montevidėjus ir Čikagos operoje. Prabėgus dešimtmečiui, šiek tiek paredaguota opera Aldonos pavadinimu buvo pastatyta ir Sankt Peterburge. Ponchielli opera, kaip svarbus lituanikos faktas Europos kultūroje ir mene, yra prisimenama ir Valdovų rūmų muziejaus nuolatinėje ekspozicijoje. Profesorius Kestutis Paulius Žygas iš Jungtinių Amerikos valstijų yra padovanojęs kelias šios operos ankstyvųjų pastatymų, natų ir libreto publikacijų relikvijas. Lietuvoje opera lietuvius ketinta statyti jau 1939 metais. Tarpininkaujant italų ministrui baronui Didžiūrai, italų spaudos ir propagandos ministerija Lietuvos operai padovanojo teisę statyti šį kūrinį. Deja, antras pasaulinis karas sutrukdė įvykti premjerai ir lietuviai pirmą kartą lietuvius pastatė tik 1981 metais Čikagoje, Čikagos lietuvių operoje. Stasis Santvaras puikiai išvertė libretą,
jo vertimas naudojamas taip pat ir šiame koncerte. Ypatingų įvykių šios operos pastatymas tapo 1991 metais, kuomet pirmą kartą Čikagos lietuvių opera ir Lietuvos nacionalinis operos ir baleto teatras bendrai kartu prabilo visam pasauliui apie Lietuvos istoriją. Lietuviai buvo rodomi ir Čikagoje, ir Vilniuje. Įspūdingas proginis lietuvių pastatymas, turbūt daugelis jį prisimenat, buvo ir 2009 metais Trakų pilies kieme, skirtas Lietuvos vardo tūkstantmečio paminėjimui. Tai buvo ypač tinkama proga ir laikas šiai operai. Valdovų rūmų muziejus kartu su Lietuvos nacionaliniu operos ir baleto teatru jau keletą metų ketino statyti šią operą. Ir štai pagaliau tai pavyko įgyvendinti. Tikimės, kad tai taps kasmetinė tradicija. Lietuvos valstybės dieną švęsti, skambant šiai operai. Tikimės, kad nors kartą metuose į ją suvažiuos viso pasaulio lietuviai ir Lietuvos svečiai. O už galimybę surengti šį koncertą dėkoju renginio rėmėjams. Draudimo bendrovei BTA, Lietuvos kultūros ministerijai ir Lietuvos kultūros tarybai. Norėčiau pristatyti šio vakaro operos lietuviai atlikėjus. Tai Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro choras, jo vadovas Česlovas Radžiūnas. Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro simfoninis orkestras, vyriausias dirigentas Ričardas Šumila. Solistai Vytautas Juozapaitis, lietuvių kunigaikštis Arnoldas. Sandra Janušaitė, Aldona, Arnoldo sesuo. Liudas Norvaišas, Albanis, senasis Vaidila. Mikaelis Spadačini, Valteris arba Konradas, Aldonos vyras. Arūnas Malikėnas, Vitoldas, lietuvis apsimetėlis. Dirigentas Gintaras Rinkevičius. Man belieka jūsų paprašyti išjungti mobiliuosius telefonus, įdant jie netrukdytų ir jums, ir jūsų kaimynams, ir atlikėjams scenoje. Padarykite tai dabar. Koncertas, operos atlikimas koncerte be pertraukos. Ir kviečiu į sceną solistus. Sandra Janušaitė, Vytautą Juozapaitį, Liudą Norvaišą, Mikaelį Spadačinį, Arūną Malikėną ir maestro Gintarą Rinkevičių.
baisu žiūrėti. Ten už upės klonį gaisras apėmės žemę. O dangų dengia dūmai ir liepsinos. Jau didžiausių tvirtovių pamatai ima griūti, ak visą šalį slegia negandos baisios. Visų aptamtoj platybėje vien tik mirti, ašaras ir nelaimės sėja, kryžeivėje atejūnai. O Lietuva, o Lietuva, mano brangi tėvynė, kaip tu ištversi tavo narsus vyrai, ar tiesia tau ranką, bet jėgo senka, argi apleido, argi apleido mus Dievas. Tai kas girdėti, sakyk, Arnoldas, ar negrįžo lyg šio? Valteris kartu su juo išėjo. Traukia iš karo laukų paskutiniai patys narsiausi. Šitas karas tiek vyrų deja pražudė. Mano širdis dar niekad nebuvo.
O broliai, kaip vieną šią susirinkit, ryštą brandinkit, viltį gaivinkit, laukia gal pergalė, gal ir mirtis mano tėvi. Oh!
Albani, mūdu jau greit keliausim. Keliausim. Žinau, kančios įskausimo balsas, dažo tvirtovė sieno, netrukus jums aidėt. Varkšė Albona, mano meilė, ta luna žina. Taip, josim greit, du palidove laukia, tenai anapus tilto. Ar tai teisybė, mes daug dėlų didžia viltim gyvenom širdį giliausiai, jinai rusiano. Prisiekiu tau laimėti, ar numirt? Ta vien dievo palaima, tavo žygį lydi priešo žemei, kaip tėvas aš tave visur lydėsiu. Dievai palaimins tavo ryštą, jeigu meilė tėvynei gaivina tave. Ugnį uždegę, gesinti jos nedrįskim, lai teutonai pražuva jų liepsnoj, Teutonai pražūs liepsnoj. Smogt iš peties, kryževiam piktiems, jie nežemoms vergyjo savo plienu. Už visą blogį jiems atlygintų. Priešė žalus, tiek vienas griauda, tiek vienas griauda jie mokys. Su jasi sveikint aš norėčiau. Su dietar su žmonai, kurios galbūt jau niekad netiks matyt. Dienas ar ištvers jį kančią. Tik nebijok, nors į bedugnės gel.
Cry, O hope,
Tebuniai, prakeikti kryžiuočiai. Tebuniai, prakeikti. Tie niekšingi žiaurūs klastos nešėjai. Tie sukėlė tą karą, brolius karnynės. Tik vienas kelias, tik vienas kelias, gelbėt kiekvieną. Prakeikti grobikai, žodoje mūsų bralus, mūsų bralus. Tiek baltų kraujo, tiek nautai kaltų kraujo, tiek priešrūnai, tiek nu pralėjo. Prapulti rengia, prapulti mūsų kraštų, karo likimą aldona ir veikams mūsų rengą.
Jonas, svečio žmogus. Palaidūnas rebintis vyną ir laiką leidžiantis puotuose. Thank you.
kančios mūsų baigės, jau baigėsi kančios. Ir jau rusijų balsai pikti man gerą. Greitai tautonai, gal jau greit matys, kaip eina mirt, matys, kaip drąsiai eina mirt lietuviai. Aš jau taip nekenčiu, juk Lietuvoj gimiau ir ją išduodu. Tarnas ties smilkalei pagirimai veltui. Garbingas tikslas man širdį labai seniai užvaldė. Didį tikslą pasiekti, jūs mane iš dulkių pakėlėt ir davėt aukštą sostą, tai jums, broliai, mano valdžia visą galę. Visi
Ta meilės pilna siela kalbėjo atpirkėjas. Keršto uždegtą karą turime užgesinti, žinom, kad kraujo maru maros pralieta. Tad blazviem nelemingiems, čia surakintiems, ten ukrenta grandinės. Šitai pasielgti man pas Dievas liepė. Girdėjau, ką regėjau, ar tai nebuvo vien sapno kliedesys? Dabar sunku net patikėti, kad jo vergystė baigės ir laisvė prieš akį šalta ir tamsia naktį veikus jau mums nušvinta saulė. Ne, tai nesapnas mano. Palaima tyra mano į padangį. Ne, nekliedžiu tikrai. Jisai čia buvo, buvo Valteris, Mičiulis, ir mano brolis, kas kitas dar galėjo mane prikelti iš amžino kapo ir nuo mirties apsaugo. Oh, admire.
gala visalgyja, kai vėl nušvito laisvė, kai vėl nušvito man tokia tikra, ach, tokia tikra. Dieve, dėkoju, Dieve, dėkoju, kad man šiandieną laisvę sugražinai, sugražinai, laisvę gražinai. Atleiski tu nelaimingiems, nesmerki tu, kur paklydo, kurie tamsybėje gėdingai suklupo, kuriems tėvinės meilė neamžina, ach, neamžina. Atleiski, atleiski. O Dieve, pasigailėk jų, nes jie klysta tamsoje, atleisk, eiti pas Valterį. Padovanokit! Kas kalba? Tai keliauninkė. Aš moteris vargdienį, kuriškit nuo krašto, čia pasivelstatėjo.
kalbo tartumį lietuvį. O jūs, kas būsit? Aš prie Kauno išvydau kadais pasaulį. Kas sakot? Tai jūs tėvynę seniai palikot. Tai už širdys mano. Surakinta, kai be laisvį čia atvarė. Bet jūs, o Dieve, kaip keista. Vardas, mūsų savardas, kokia vardą karnius. Arnoldas. Kaičia. Į kokį tikrinėjo? Mylėtkas buvo jau neverta, nes laisvas aš laimingas esu. O tų tėvų pastovai tave palikom vieną.
lydėkim tą minę, tą neikim draugę, gal tavo kelionės arti pabaiga. Svetim šaliai ir lietuviai, kur man matyti Albanis? Yep. Vėjojai, kokia viltis jūs čia veda? Matyti, balsą jau girdėti. Ar iš tikrųjų visiems atverti vartai, visiems įeit valia? Kaip, kaip jūs Dievas čia vedė? Mes eisim ten draugia, visi draugia. Laimint jo didžią narsą, teną jau renkasi minę. Sekite būmame, tu mūsų mesti, pažįsti miestą, žinai gerai, žinai gerai. Drąsus, viltingi, Dievui dėkingi, einam į pergalę, o gal į mirtį. Einam į pergalę, o gal į mirtį. Tu mus ten vesk, tu mus ten vesk, tu mus ten vesk. Kim pilnas midaus taurės aukštyn, telėjas palaima širdyn. Kim pilnas midaus taurės aukštyn, telėjas palaima širdyn. Thank you.
kim taures. Ei, aš girdžiu tik murmėjimą nejaukų ir šaltą tylą, ar mirusi apverkti susirinkom šonai. Ne, mano Dieve, mes maldininkai vien tik šventovei, čia mes karei, čia mes karei. Tai vien linksmybė haidi ir skamba, strėlei ir trubadūrei, hei, denokit, jūs mergelės, ir pašokit mums šokį, ak, denokit smagia dena, liūdės įstegų praeina, siautulį nerūpestingam, te prabega, gedroji diena. Taip, taip prabėga šį gedrį, gedrį dieną. Taip prabėga šį dieną. Siautulį nerūpestingą, taip prabėga gedrą. Šokai pašėlė ir visos lapsės jau gerokai pavado. Nejaugi jūs nebegalit surast ben vieno, kurs galėtų kitokią dainą sukurti. Klausykit, šaltas jūpas atvėrė vienas. Noru dainą išgirsti gražą galingą, kad pakelti Jėlą. Ar tai
si gemas, ar balinche vostre le val per vertu scirdi. Te nuagi Svača šogus Tu seski javnikajti Ak, širdis man blaškas Dangau padėk Skaudžiausia širdies žaizda savo tėvynę apraudu. Brangia tėvynė, kuri kada žydėjo Šiandien tiek skausmų ir ašarų ten pakalnė. Tie žodžiai vergijos nusakyt negali. Dievai jau pamiršo tą žodą, nes žmonės beširdžiai Jie hengia ir grobia, it laisvą gyrai briedį, sunkiai sužeidžia. Atlygins savo priešą urėgis dega akis ryštų o balsas it plės kur jis dingo nebėr kur jo takai kokiai tapsoj paklydo Ir savo priesaiką turbūt pamiršo. Jau viską visi jau žino. Kauski dragoj trimitai, laišė bus atgauta. Mano tauta iš kapo ir vėl bus prikelta. Auk iš drūmų, nešnikis auk. Eiki, gatvių girdokį, stok savo dainą, eiki! Kaip jie valenta,
mirsi da suoni. Vidigli, ne išduoki. Padekit, kardus padekit. Tangus. Čia bebisi, valdykis gali pražyti. Ak, ta godota valanda savo širdį nešojo. Tėvynės meilė žalio vasijys, kiti jos laikė nupietro valsarus tėvynė. Man kalba akys, Žodžioner, kaip ta Lietuvės Oh,
Субтитры сделал DimaTorzok.
Kristų savo žodžio, žinok, tai Dievo valia. Mano.
dar girdi kažkokio mane žudyto teina. Jis pastus jautų demonų, prisiekio nepulsu aš. Pribėgsi! I Marienburg aš josu, naktį tenai Arnoldas ateis ir jo karei. O kągi man daryti? Tu lygi šioje šventovėje dievams už mane tu melskis. Melsus per naktį to sėkmės linkėsiu ir būsiu čia, kada tu sugrįši. Galerija, o kol ir niekada. Tu c'è? A c'è, su. Ariocchio, Cianglo d'Arne Matei. Ariocchio. Matau tu kremties labai. Kurgi dabar Aldona? Aldona, deja šito brangiausio vardo tu nemine. Lemtis jau mus atskyrė. Mirė, o Dieve, nelaimė. Ne, dar gyva Aldona, bet spaudžiami kryžiuočių, aukščiausiai teisėjai, beisų padarė nuosprendį, mirtim nubaudžiami. Bet spažavie pesasi duosu, štai mano taurė. Atneš man mirti vienas. Baigės paskutinį kartą pakelsiu vyno tarę ir daugiau niekada jau vergas nebūsiu. Pikta skrydžiai, eina išgelbėta, jums atmokėta, nors į laimėjus išeiti lemta, tačiau neveltui aš gyvena. Mano Dieve,
prašyti I pavojų
Ir save, ir kitus.